Džiaugiamės iškovoję pergalę ant tos rungtynės, pirmos rungtynės išvykoj. Tikrai mums kaip teniams netrodo, kad mes žaidėm gerai, žaidėm banguotai. Iš vienos pusės tą banguotumą patys ir sukėlėm, naudojom didelę rotaciją. Norėjom išlaikyti tempą, bet tai šiek tiek išmušė mus iš vėžių, ypatingai puolime. Labai daug, ypatingai pirmoji pusė, neatsikovojom kamuolių puolime, padarėm daug klaidų, tai tas šiek tiek neramina. O iš kitos pusės su tiek klaidų, su tiek taktiniu, tiek žaidime sugebėjom iškovoti pergalę didelių skirtumų, tai vadinasi turim didelį kreditą. Dabar reikia pasidžiaugti ir toliau gerinti dalykus. Minėjo didelę rotaciją, ar tai gali būti komandos ginklas viso sezono metu? Bandom įtraukti jaunus žaidėjus, bandom padalinti laiką. Kartais tai pavyksta, kartais kaip tik išsimuša iš vėžių ne tik jauni, bet ir patyrę. Bet turim laiko, kol kas nenukraujam, dvi rungtynės, du pralaimėjimai, taip kad bandysim tą ginklą naudoti toliau. Ar rungtynės iš dalies buvo gana banguotas, kas nulėmė tą jų tokį banguotumą? Kaip ir minėjau, didelė rotacija, sezono pradžia, didelis rungtynių tempas ir mes jau pirmoji dalį jau turėjom tokį saugų pranašumą, 21 taško, bet jį išvaistėm. Na ir Pasvalio komanda matos, kad potencialas didelis tikrai ir išmušė iš vėžių su savo gynybų kaitaliojimu, su keitimu ginamaisiais. Taip kad tikrai manau, kad gerą pergalę išskavom išvykoj, nes daug komandų čia ir pralaimės. Varžovų gretose gan mažai išsiskiria Manuelis Tomas, buvo ar tikėjotės tokio gero žaidimo? Na, mes jam suteikėm sparnus pirmoje rungtynių pusėje, atkovoti kamuolį, šiek tiek perlipom ir jisai įgavo pasitikėjimo ir sužaidė kaip iš nuotų. Antras rungtynės išėlės puikiai pataikė 3.50 procentų, tai buvo čia galimas ginklas visą sezoną metu ar kažkokios skirtumų? Na, pataiko gerai mūsų ir vadinami sunkiai kraštai gerai, kol kas abudu gerai jaučias, gerai pataiko, turim kitų žaidėjų. Ne, gal tokio procentų ir nepavyks išlaikyti aukštą, bet manau, kad nebūsim ta komanda, kuri labai blogai pataiko. Atrodo, kad rungtynės biškį atšaldė šitis Masiulis, kai buvo priartė Pasvalio vieno žvaigždės per 4-5 taškų skirtumą, jis 2-3 pataikė, po to, kad yra tam kelni 3 taškys geras ir buvo tasai lemiamas veiksnys jau antroje rungtynių pusėje. Na, tiek Gytis Masiulis, tiek Paulius Dambrauskas, žiūrėkit, atrodo, jo nesimato gal kažkur organizavime ir įstrigo žaidimą, bet kas liečia gynybą, greitus taškus prie jo buvo geriausias rezultatas, o be abejo antroji pusėje tai Gytis. Panašu, kad antrą mažą išėlės pavyko gerai minutės paskirsti žaidėjams. Na, kaip minėjau, žaidėjai dar patys pratinasi prie tokios rolės, gal jie norėtų ilgiau pabūti aikštelėje į didesnį vaidmens, bet bandom žaisti su lygiverčia sudėtim ir tikrai jaunimas išėjęs tikrai nenusileidžia. Ir jeigu gautų daugiau minučių, gal net geriau pasirodytų. Taip kad galbūt čia mūsų bus privalumas. Na, pirmiausia, aišku, sveikinu Neptūną su pergalę, pelnytą. Tikrai manau, kad antram kėlinį paleidom visiškai rungtynių kontrolę, leidom nubėgti, padidinti skirtumą. Tada antro kėlinio pabaigoje kažkiek tai bandėm grįžti rungtynės. Trečio kėlinio pradžia vėlgi taipogi davė tokią viltį ir sumažinom skirtumą iki 5 ir vėl atrodo kelios klaidos, vėl nubėgo ir manau, kad pelnytą aišku laimėjo ir mum tai čia labai, labai labai daug darbo, labai daug darbo gerint žaidimą. Minėjote, porą kartų buvo pavykęs grįžti į rungtynes, kas vis dėlto įvykdavo tais momentais, jog užsikabinti iki galo nepavykdavo? Manau, kad gynyboj klaidos, Neptūnas tikrai pasinaudojo tom klaidom, bet vėlgi, pažiūrėkit, Neptūno sudėti, kiek žaidėjų likė iš pernai, treneris pažįsta ir Lorenzo Williamsą turėjęs, Panevėžio Lietkabelį ir kitus žaidėjus, patyrus komanda, mum du žaidėjai iš pernai metų ir visa nauja komanda, daug legionierių, mes dar kai kurie nesupranta, kur papuolė, kaip čia reikia žaisti tą krepšinį, norim kažkokį individualų krepšinį žaisti, bet kaip matom, individualiai mes nieko, prieš nieką laimėti negalėsim, mum reikia gerinti komandinius veiksmus, tiek puolime, tiek, aišku, gynybai praleisti 88, daug. Emanuelis Tomo buvo šiandieną jau atskleidė nemažą dalį savo potencialą. Taip, aš manau, kad jisai šiandien davė mum labai daug energijos. Pirmiausia, kas svarbiausia yra, tai yra energija, kitų žaidėjų stygius buvo energijos.
Ir vėlgi, aš suprantu, ta energija dingsta, kai tu meti iš 19-3 tritaškius ir nu niekaip nepataikai, bet aš skaitau, kad kaip tik tada reikia pradėti nuo gynybos, ieškotų lengvų taškų, taip mes grįžom į rungtynės, apsigindami ir bėgdami greitas atakas, kai matom, kad pozicinis krepšinis mums tiesiog šiandieną neveikia ir metimai netaiklus, tai šiaip žiūrint į statistinę dalį, mes tikrai ir nedaug klydom, 13 klaidų padarėm, perėmėm 11 kamuolių ir 13 rezultatyvių perdavimų, bet vėlgi procentas, 40% nesiekė metimai žaidimo, tai tikrai nu, sunku laimėti rungtynės, bet kaip sakau, ne tik akcentuojasi į puolimą, 69 taškai, dar su prie geresnio pataikymo tas rezultatas bus geresnis, bet 88 praleisti yra per daug. Trečiame kelnyje tas sugrįžimas, man atrodo, buvo įtakotas geros gynybos ir mano galvo, jūs pradėjot keistis, išsikeitinėjo. Kodėl netaikė to ar anksčiau ar vėliau, aš suprantu, kad Neptūnas labai gerai išnaudojo tą, bet man atrodo, tai pasiteisino. Mes taikėm jau ir antram kelinį, bet matot, kaip aš minėjau, anksčiau klausime, dėl žaidėjų atvykimo ir supratimo, kur žaidžia, tai vėlgi tos paprastus dalykus, kur galim keistis, kur ne taip greitai įsisavina. Ir kitas dalykas, aišku, su Simu Galdiku būnant aikštelį keistis, nu, nėra labai patogu dėl to, kad jis tikrai užsiema gerai poziciją po krepšiu. Su Grantu mes galėjom keistis, to naudojomės. Tai, kaip sakau, bandėm tą aišku variantą ir anksčiau, gal jis ne taip krito akis, nes jis tiesiog nepavyko. Aikštės gynyba nebuvo? Ne, kai Neptūnas taip pataiko tritaškius iš 20-11, baigė tikrai vien metikai, pradedant pirmais numeriais, baigiant ir Gyčių Masiulio ketvirtojo pozicijoje, tai Olisevičius žinom kaip gerą snaiperį, tai tikrai nebuvo variantas aikštės gynyba. Šiuo metu komandai vis dar tik 10 žaidėjų, ar galima tikėtis pirmiausių metų papildymą? Taip, tikrai taip, mes matom, mes turim dvi pozicijas, mes ieškom žmonių, mes žiūrim situaciją, kaip sakau, mes linkę buvom palaukti keletą rungtynių, gal ir tai nėra teisingas sprendimas, bet mes jį priėmėm tokį ir mes žiūrim, kurios pozicijose, kaip sakoma, yra blogiausia situacija, kur reikia to tikro, to pastiprinimo, mes tas vietas ir žiūrėsim. Ar galbūt jau išryškėjo tos pozicijos, kur reikia? Ne, gal aš nenorėčiau vis tiek žaidėjai ir klauso ir nenoriu. Nenoriu kelti jiems papildomos panikos, į kurių pozicijas čia atvažiuos žmonės, bet mes jų ieškom ir aišku, trumpai galima pasakyti, vienas didelis, vienas mažas. Treneri, ką mano dėl psichologinės atmosferos komandoje? Ar tai kišakoja, ar tai nėra tas dalykas, kurį reikia tobulinti, reikia sutelkdėmės į taktiką? Tai normalu, žinote, tai yra nauja grupė žmonių, daug iš skirtingų kraštų, iš skirtingų žemynų, taip, ir tas pats Omogbo iš Nigerijos yra ir turim Latvį, ir turim Amerikonų, turim grupę lietuvių. Nu, padaryt kumštį nesvarbu, ar čia iš skirtingų šalių ar ne, reikia laiko. Ir iš tikrųjų kartais trenerio rankos surištos, čia yra komandos vidus. Ir aš manau, kad po šitų kelių pralaimėjimų supratę, kad individualiai ir po vieną nieko nepavyks, mes ne tik tai busim, kaip pasakyt, draugiškesni aikštelį, bet už jos ribų.